Nes šitą neveikia. O tik kam tu norėjai, kad ten nuleisčiau? Sakau, jeigu užsiversiu, tai bent būsiu nufilmavus. Aha. Man atrodo, prizūminės jo. Prizūminės buvau dar. Rolandas matuojas kelnes, perkam, nes jam darbui reikia, juodų kelnių. Kaip tu čia dabar? Su šaliku? Nuoju. Nuoju, tiesiog. Einam Lunos pasimti iš darželio. Oi, ne Lunos, Lunos ir Tajaus. Luna, pasimsim nuo Tajaus. Bus kaip bus. Sunku? Sudaužsėdžiau taip. Kaip jums sekės darželį? Užsisekit, šalta. Tajau? Ne šalta, čia kojas šalta. Nes slapta nufilmuos ir aš nepastebėsiu. Oi, ne. Nieko aš nesakiau. Iš vis sėdė įsidėk. Nu, dabar jau panašiau. Apart balso. Aš nesakau, sėdi ir sėdėk. Blama sakau. Iš vis pasiemi telefoną ir einisi į savo kambarį. Kad čia nematyčiau daugiau. Ką tu pasakei, mam? Aš nieko nesakiau. Nu, mes jau grįžom, pasiėmėm vaikus iš darželio, jie dabar kalendorių va čia atidarinėja. Tai aš tą progą parodysiu, ką nusipirkom. Nusipirkom daug dovanų popieriaus, tiksliau čia yra dovanų popierius ir šitas plasmasinis permatomas, tai kaip ir praeitais ir užpraeitais metais, man atrodo. Su šitais vyniosiu visokius valgomus ant dalykus, turbūt. Mama! O šitie vaikam, ko gero, bus dovanos suvyniot. Tai visi tokią spalvų gamą pasirinkom. Mėlyną su auksiniu. Tada į tą pačią spalvų gamą mėlynas maišiukas ir baltas. Čia, aišku, reikės nuimti šitą gimtadienio sveikinimą, nes čia ne kalėdiniai šitą maišiukai, bet labai fainai pasirodė su auksiniais tokiais taškiukais. Tada visai ne į kalėdų temą nusipirkau plaukų dažų, kad pasišviesint savo darbą šitus visus sruogelio žodžiu. Tada tokie buitiniai dalykai, tai čia skalbimo mašinai plaut, indų ploviklis, šiukšlių maišai. Tada čia bus dovanų, tai tušas. Nežinau, kažkaip pamačiau, auksinis, patiko ir šiaip žinau, kad šitas geras, nes esu naudojus ne vieną kartą. Tada čia saldainiai irgi dovanom, tai kadangi mūsų tema šiais metais yra mėlyna ir auksinė, tai nupirkau auksinių saldainių, kad papakuot. Ai, čia kelnės. Va, čia kelnės. Tokios juodos, matai. Aš nemėgstu. Nemėgsti? Nepatinka kelnės? Man patinka nors rožinė ir kitokia. Oi. Nu va, žiūrėkit. Čia jau jums. Čia man? Čia Tajui paėmiau apsidraudimui, jeigu kartais reikėtų per kalėdinį ten jų tą visą, nu kai kalėdų senelis ateis į darželį, jeigu reikėtų kažkokio kostiumo, tai paėmiau iš Pepko ragus ir nosį elnio, tai galės būti elnės. Ir Lunai paėmiau tokius va blizgančius irgi. Wow! Ragiukus. Tai galės būti 2 elnių. Ir tada dar iš Pepko paėmiau... O kur mano ragai? Tu į darželį neini. Paėmiau šitų medžiaginių juostelių dovanų pakavimui, nes niekur daugiau neradau medžiaginių, visur plasmasinės. Tai man su plasmasinėm kažkaip negražiai atrodo. Tai va, tai kiek radau, tiek paėmiau. Tai čia, nu, daug. Yra, va, pora plonų. Kur čia dabar nematau. Pora plonų ir tada storų irgi. Tai žodžiu. Paėmiau daug, nes nežinau, kiek reikės. Ir tada pagrindiniai dalykai. Tai čia va Lunai į darželį. Tokia suknelė. Galės būti raudonas elnias Luna. Patinka? Jo?
Norėsi pasimatuoti? Tai davai, dabar galiu užsidėti, jeigu nori. Taip. O berniukam nelabai ko yra šventiško, bet vat paėmiau tokius va marškinukus. Wow, geras. Gražus? Tėčiui, tai dirbstos, kaip Jokūbas turi, tik tai gal tokių būtų. Čia su kažkokiais, su kuo čia? Su Su kalėdų seneliais, su elniais ir viskas. Kalėdų seneliai ir elniai tada, ne? Tai va tokie. Bus tada, žodžiu, Luna ir Tajus va taip pat apsirengę ir tada bus su tais ragais. Tajus va su šitais. Ir čia net yra nosis, va pasižiūrėk, čia galima ir nosį užsidėti, matai? Galėsi užsidėti taip pat nosis. Pažiūrim, kaip atrodo. Jinai šviečia. Duok parodys. Kaip kiaulė. O, nu gerai. Ir dabar skrisk. Eik dabar, pažiūrėk į veidrodį. Ne. Tai jau? Patinka? Nu dabar tu ateik. Duok čia nosį. Sunku kvėpuoti su tą nosim, ne? Nepūsk nosį, bus. Tu gal per burną kvėpuok. Gerai, viskas jau nusirenkit. Ir paskutinis dalykas, kurį norėjau parodyti ir galvoju, ar čia ne per daug jums rodau visokių pirkinių. Nes realiai, nu toks tas kalėdinis laikotarpis, bet kai pasižiūri mano vlogus, tai atrodo tą perka, aną perka, visokių nesąmonių perka ir perka ir perka. Ir vėl holas po holo, holas po holo. Tai žodžiu, nu bet sakau, toks tas kalėdinis laikotarpis, vis tiek reikia ten dovanas pirkti, kažką užsisakai per Black Friday, žiūrėk, gavai tik po 2 savaičių, kaip man šiuo atveju. 2 savaitės laukiau savo siuntos, bet užtat gavau daug dovanų. Tai dabar jums ir parodysiu, nes esu žiauriai patenkinta, nes pirkau 4 dalykus, o gavau iš viso 10. Kažkas yra su mano šita sušikta kamera, nes aš jau kelintą kartą filmuoju ir reikia man perfilmuoti, nes po kurio laiko pamatau, kad nebefilmuoja ir niekas neišsisaugo. Tai žodžiu, jau atsibodo, nes jau net nebežinau, kelintą kartą čia pasakoju jums. Žodžiu, užsisakiau 4 prekes, gavau 10 dovanų, tiksliau 6 gavau dovanų, tai iš viso gavau 10 prekių. Tai čia kaip viena prekė, tai šitą užsisakinėjau. Čia yra drekinanti kaukė, drekinančios 3 kaukės, 3 kaukių rinkinys. Čia korėjietiškos kaukės. Tada dar užsisakinėjau veido prausiklį, irgi čia drekinanti, putojanti. Čia iš B-Lab, man atrodo, vadinasi brandas, tik nežinau, čia man nefokusuoja, va, lyg ir fokusuoja. Nežinau, gal čia man jau akis nebefokusuoja, bet su šitą kamerą jau kažkas tikrai kelintą kartą. Šitą irgi užsisakinėjau. Inuaro apsauga nuo karščio ir toks kaip antifrizinis nenuplaunamas kondicionierius. Ir ką aš čia dar užsisakinėjau iš šitų visų dalykų, man atrodo šitą kremą. Tai čia vat kremas yra sausai odai, žodžiu, nu tiesiog veido kremas. O visą kitą aš gavau dovanų. Tai buvo tokia akcija, kad už 25 eurus perki, gauni vieną kažkokį produktą dovanų iš tam tikrų brandų. Tai aš pirkau už 5 eurų, todėl gavau 2 produktus dovanų. Ir tuo pačiu prisipliusavo dar vieną nereali akciją. Tai perki vieną belė kokį produktą ir vieną Crazy Hair produktą gauni dovanų. Šitą brandą manau, kad jau žinot, nes jisai gan populiarus pasidarė Lietuvoj. Ir kaip tik aš šiandien baigiau šito brando tokį kaip plaukų treatmentą proteininį. Šiandien kaip tik išmečiau pakuotę, tai labai esu laiminga, kad galiu išbandyti ir kitas prekes. Tai čia yra šampūnas, Deep Cleansing, vienu žodžiu giliai valantis šampūnas. Sorry, jeigu nefokusuoja, nes mano akis irgi nefokusuoja ir aš tiesiog nematau, ar fokusuoja kamera, ar ne. Čia tada yra Heat Protection, tai žodžiu apsauga nuo karščio. Tai turėsiu šitą dalyką, nes karštį tikrai naudojau ant plaukų, šiandien tik nenaudojau, nu ir šiandien naudojau, nes su difuzoriumu džiovinaus plaukus, savo tas garbanas. Tada čia yra, man reikia čia prizoominti ir su savo akim, kad matyčiau, kas čia parašyta, proteininis, baltyminis, žodžiu, šitas kondicionierius. Tada dar kitas kondicionierius, čia yra emollient, vienu žodžiu emollient, nu, labai drekinantis, čia galima tai būtų pavadinti. Nežinau, kaip ten su tais emolientais yra, bet čia tokia labiau su banguotais plaukais mergina, tai man atrodo, kad čia aš esu.
ir man labai tiks. Tai labai esu laiminga galėdama išbandyti šitus dalykus. Tai va 1, 2, 3, 4 yra Crazy Hero vien dėl to, kad aš pirkau kitus 4 produktus. Nu, aš nežinau kitos elektroninės parduotuvės, kuri tokias geras akcijas darytų, nes Black Friday, tai žinot, 15% ir nemokamas siuntimas ir čia jau, žodžiu, jie galvoja, kad labai gerą akciją padarė. O vat šitas nauja oda.lt, šita parduotuvė tai yra nereali. Nu ir aišku, dar mėginukų gavau, tai irgi galėsiu pasibandyti čia. Profesionalios kosmetikos. Dėl šitos nežinau, ar čia labai pro. Bet šita tai tikrai žinau, kad yra nereali kosmetika ir naudoja kosmetologijas ir panašiai. Tai va. Tokie va dalykai. Įsivaizduokit, už šitus visus dalykus kartu su siuntimas, man atrodo, 3 eurų kainavo. Tai už šitus visus dalykus sumokėjau 50 eurų. Realiai pirkau tik 4 dalykus, o iš viso gavau 10. Tai esu labai patenkinta. O šiandien, kaip matot, nusprendžiau būti su savo garbanotais natūraliais plaukais, tai tiesiog žeminau su difuzorium ir palikau kaip yra. Nu čia tapiau kažkokias priemonės, tapiau, bet irgi dabar neprisimenu koks brandas, bet ten garbanotėm plaukams skirta ten kremas, kad truputį sulipintas garbanas ir antifrizo serumas toksai plaukam, bet aš nežinau, ar man ten kažką labai daro. Nu tas kremas, kur sulipina, tai tikrai jaučiasi, nes iš kitaip čia nebūtų čia iš vis jokių garbanų, nors pas mane anksčiau garbanos tikrai būdavo labiau tokios defined, nežinau kaip pasakyti, apibrėžtos labiau. Žodžiu, ryškesnės būdavo, ryškesnės ir stangresnės, net nežinau kaip apibūdinti. O dabar jos tokios, nu žinot. Man priklauso labai nuo sezono, nuo gyvenimo sezono, nuo metų laiko, nuo labai daug priklauso, kaip mano tos garbanos atrodys. Tai realiai čia nėra jokia pažaida plaukų, nėra čia jie pažeisti, su jais viskas tvarkoj yra, bet tiesiog, nu vat, aišku, garbanoti plaukai tai patys iš savęs yra žymiai sausesni negu tiesus, nes per tą visą spiralę turi drėgmė nueiti iki pat plaukų galiukų ir to dažniausiai nebūna. Tai žodžiu. Tai va šiandien atrodžiau, čia kažkokia tokia biškai pasipjausiu, bet su garbanotais plaukais kitaip ir nebūna. O apsirengus buvau, tokį megztinį čia, sorry, betvarkė visur. Aš realiai jau nebeprizūminu su savo akim, tai jau net nematau nei ką filmuoju, nei kas už manęs, tiesiog nieko nebematau, reikia į takinis pasimti. Žodžiu, buvau su tokiu trumpu megztuku ir su savo odiniam kelniam. Žadėjau dėti džinsus, bet buvau mamai davus pasiaurinti džinsus ir per daug prisiaurino, sako, nu tai gal svorio numesi, tai taip ir nenumečiau per tą laiką savo špilvo ir dėl to man jie per maži. Nu, stovint, tai dar galiu juos nešiot, bet kai jau reikia atsisėsti, tai ten jau, uždus gali. Viskas, čia ir baigsiu šitą vlogą, nepamirškit prenumeruoti šito kanalą, jeigu dar to nedarot, sekit mane Instagrame aš esu Lulu ir mes, ir susitiksim rytoj. Ate.